Audioteka pristato. Audio lentyna. Pokalbiai mėgstantiems klausytis. Kada tu nežinai, tau atrodo, viskas bus siaubas. Kur tu varai? Tu važiuoji ten kažkur į Pietų Ameriką. Jėzus Marija, Narkos matė serialą, gal ten kokį nors ir atrodo, kad kapėts tau viskas. Nupjausiu ten ir galvą, ir kiaušinius, ir viskas. Bet tu supranti, kad nu, jeigu tu labiau pasidomėtum, taip nebūtų. Ir kada tu atvyksti į vietą, tai tau vėlgi kitaip viskas atrodo. Televizija sukuria iliuziją labai dažnai. Tai ir mes atrodom tokie faini, norėjau pasakyti jaunuoliai, nu, pagyvenę vyrai dabar jau tapom, kažkada gal buvom jaunuoliai. Kurie, jaunuoliai, Martynai. Kur... Tu vis užsimeni apie Vytarą. Ar Vytaras atėjo tavo gyvenime per hobį, per darbą, ar per kur nors dar kitur? Manau, kad visi beprotiški dalykai, visi geri dalykai prasideda spontaniškai nuo idėjos, kurią tu įgyvendini, bandai įgyvendinti. Ar tu tiki vidinę kelionę, ar tu tiki, kad reikėtų iškeliauti, išjudėti būtinai ir fiziškai, kad ta vidinė prasidėtų? Bet mes atlikom tada kitą žygį, kad nusprendėm didžiuliame mieste Mumbajoje tiesiog įsigyti mašiną. Nu, kaip ledų išeini pirkti, tai kur išėjai ledų, o kur išeinu aš mašinos, o Vytaras, aš pafilmuosiu Viktorijos stoty, truputį prie Taj Mahalo. Mes esam mobilus, nes kiekvienas ilgesnis tavo užsisėdėjimas vienoje vietoje pritraukia smalsuolius, kur pradeda jiems suktis ratukai galvoj ir o, ką čia dabar su jais padarius. Aš greit susimoku, sakau, atsiprašau. Sako, nieko, mes čia dėl to ir laikom talų, mes šiaip net negeriam talų, ne jūs pirmi, ne jūs paskutiniai. Ir taip vat, buvo mums sėdėjom ir sakėm, kad čia buvo wow. Kas yra tavo kupriniai, pavyzdžiui, mėnesio kelioniai? Tau tilptų į rankinę tai, kas yra mano kupriniai. Tai yra... Man? Taip. Tai, kas mano kupriniai, tau netilptų į tavo... Tai, kas mano rankinė, netilptų į tavo kuprinę. Unikalus atvejis buvo, kad aš važiavau automobiliu ir aš stresavau, kad, o kur mano mašinos raktai? Ta prasme, aš važiuoju. Šitas būna ir man. Palauk, bet palauk... Ai, arba ir... kalbi telefonu ir blemba, kur telefonas mano? Žmonės važiuoja ir nušvinta. Aš sakiau, nu, turėjau šitą klausimą, ką galvojate apie nušvitimą. Tai... Aš nuo širdžiai kiekvieną vakarą atsisėdavom su Radzevičiu, sakydavom, nu, nušvitai? Da, nemanau. Čia yra pagrindinis klausimas, kurį mums užduoda žmonės, kada mes būnam net kad ką tik grįžę iš kažkur, jie neklausia. Labas visiems. Labai džiaugiuosi ant sofkės, galėdama pakalbinti Martyną Starkų, kuris, pagal jūsų pageidavimą, paskaitysiu vieną atsiliepimą po tavo pirmosios knygos pasirodymo. Netikėjau, kad galima taip įdomiai parašyti knygą apie keliones. Gaila tik, kad tai yra vienintelė Martyno Starkaus knyga audiotekoje. Tai buvo apie Šilko kelią, tai va dabar prašom jūsų ir malonumui, ir teismui antroji knyga, antroji audio knyga. Ir ji vadinasi Tuk Tuk Indija. Ir tiesą pasakius, tai yra labai labai įdomus tas pats pasiruošimo procesas, nes aš pasižiūrėjau jau šiek tiek ten jūsų vaizdo ir kodėl tu rašai dar ir knygą šalia to, kas yra kaip ir nu, filmas? Kažkas pasakė, sveiki gyvi, labai surga. Kažkas pasakė, tai pasakė Martynas. Žinai, anksčiau man taip atrodė, kad nu, jeigu tu darai kažką, galima viską išnaudoti iki galo, to labiau, kad tai buvo labai nauja man. Aš negalvau, kad aš rašysiu Šilko kelią, tuo metu dabar rinkoje yra nemažai kelioninių knygų, bet kada tai buvo čia kokie 2008-2009 metai, tai buvo, nebuvo vos vienas kitas kinderis, man atrodo, rašė, dar kažkas gal iš senosios kartos keliautų, bet jau visai kitas rašymo stilius yra, tai man atrodo, kad tai trūks ir aš natūraliai, aš rašiau dienoraščius, o mano bičiulis, kuris Lietuvoje sekė tos dienoraščius, jos Delfi spausdino kažkada, pasiūlė man metę tokį idėją, aš pagalvojant, nu, knygas rašo, gal tik rašytojai jau rimti, čia ką, bet aš pagalvojau, nu, o kodėl ne, aš pabandžiau ir buvo gan sėkmingai, ne vienas tiražas buvo nupirktas, tada automatiškai Tuk Tuk Indija. Kodėl ne, nes buvo idėjų vėl puikiai pasirodė. Nu ir tada taip ir prasidėjo, tik tai jau dabar aš jau nebeužsikuriu, nebėra laiko. Nebėra laiko, mes tave pagavom tarp kelionių, kur tu dabar keliauji? Aš grįžau vakar iš Jungtinių Amerikos valstijų
Ir paskui vėl turėsiu išlėkti. Nu, toks aktyvus gyvenimas, taip. O tau faina pačiam ar pavargai jau? Biškina to aktyvo savo, užsikurto kažkada. Nu, dabar man truputį jetlagas, tai aš, žinai, man faina, man patinka, aš gerai jaučiuosi, man įdomu, man smalsu, aš nedaryčiau to, jeigu man nepatiktum, aš tai vadinu tam tikrą dievo dovaną, nu, kiti žmonės turbūt nesuprastų manęs, jeigu aš bambėčiau dėl to, kad čia man sunku keliauti, o, ne, nu, kelionė tai gerai. Gėris. Ir jeigu aš tą darau ir iš to, tai yra mano darbo dalis, tai yra nu, tiesiog, tai yra, man pavyko. O vaikystėje, pavyzdžiui, buvo taip, kad atsimeni save mažą berniuką, kur tu svajodavai apie tai, kad tu vieną dieną imsi ant kuprinę ant pečių ir iškeliausi į pasaulį. Ar tai yra toks spontaniškai nutikęs dalykas? Kaip atsitiko ta pirmoji didžioji kelionė? Tai yra spontaniškas dalykas nutikęs, o kad aš buvau mažas vaikas, aš skaičiau labai daug knygų apie tolimus kraštus. Turbūt aš kūriau tą pasaulį, kuris man atrodė, ar ten būtų knygos apie Indėnus, ar Džekas Londonas, ar Hemingvėjus, kiek vėliau. Ne, ar, paskui prasidėjo vėl jau kažkokios kitokios knygos, bet tas pasaulis mažo berniuko, tai jis buvo... kupinas nuotykių, kurie vyksta kažkur labai toli ir tau atrodė, kad nu, koks įdomus tas yra pasaulis. Paskui paauglystė užgožė tas romantinės svajonės, tu susiduri su ta pašėlusia realybė, o tokia, nu, aš keliaudau, bet jeigu mes kaip atskaitos taškų imtume mūsų su Vytaru pradžią, pirmąją kelionę, kada mes išvažiavome į Afriką su Vytaro mašina, nieko neplanuodami, nieko negalvodami, jisai vairavo, aš filmavau, bet ir nuo to viskas prasidėjo. Aš manau, kad visi beprotiški dalykai, visi geri dalykai prasideda spontaniškai nuo idėjos, kurią tu įgyvendini, bandai įgyvendinti, nes mes visi turim daugybę idėjų, ne? Mes, tu turbūt irgi susikuri savo daug planų, ypač kūrybinė asmenybė, tai tu... Taip, nu, bet įgyvendini, okei, okay, nu, ne dešimtadėlį, vieną dvidešimtąją, bet tu vis tiek bandai, tu rašai, tu kuri, tu dainuoji, gali to ar nedaryti, tada tu nieko neturėsi, bet jeigu tu pabandai, tu darai, tu sėdi tą mašiną ir išvažiuoji, arba tu nusipirki biletą ir įskrindi, tu jau veiksmėsi. Tai aš esu iš tų, kuris, nu, jeigu man šauna į galvą ir aš matau, kad tai įmanoma, aš galiu pabandyti. Ir mėgi ir galvoji ir atsibundi su ta pačia mintimi, ar ne, jinai tavęs nepalieka. Ar yra tas toks kaip sėkla, žinai, pasėji ir viskas, ir tu žinai, kad bus. Taip, aš esu iš tų žmonių, kuris pradeda daryti, siekti kažkokio tikslo. Ir paskui, kai matau, kad jis jau pasiektas, jau aš kaip ir viskas čia gerai, nu reikia truputį pabaigti, aš kaip tik, aš jau man įdomu kažkas kitas, man reikia susikaupti, kad pabaigti tai, ką darau, kad nešakinė toliau man. Tas verda galvo, aš naktim atsibundu, aš negaliu užmigti, nes man paraleliai streamą eina keli tokie. Čia nėra geras dalykas, čia reikia kažkaip susitvarkyti su savim. Jo, tai vat jūsų operatorius Edvinas Urnikas sakė, šitie ufonautai, tai nu ir ten kažką pratesi sakinį, kas tau yra ne ufonautai ir kaip tu juos žiūri? Ne ufonautai? Taip. Tai Urniko reiktų paklausti, bet aš turiu galvoj, nu, nežinau, žinok, jeigu tu turi galvoj žmonės, nu, kitokie turbūt, ne? Nu, va, žinai, kur mes va, sėdim ant sofos po kelionių ir šnekamės. O yra žmonės, kurie sėdi ant sofos ir net ne prieš kelionę. Aš tau pasakysiu taip, kad pasaulyje yra keistas dalykas, kad tie žmonės, kurie daug matė, kurie daug keliauja, kurie, nu, sąlyginai daug matė, aš vėlgi sakau, nu, bet tiesiog nu, daugiau matė negu kai kurie niekur nekeliauja, tai tie žmonės, būna dažniausiai tylesni ir ramesni, suprasdami turbūt kokia nedidelė skrusdelytė tu esi pasaulio kontekste. Bet yra žmonių, kurie toli savo kiemo nėra išvažiavę, bet jie labai garsiai rėkia ir labai garsiai kalba apie tai, kad jie viską žino. Taip. Gyvenimo paradoksas, ne? Labai, labai įdomus dalykas. Tai, jeigu tu manęs klausi ir tu manai, kad tu užvedi mane ant kelio kalbėti apie tos kitus žmonės, tai aš nežinau, nu, jie turbūt irgi savo matymą turi, jie turi savo pasaulėžiūrą, jie savaip teisus ir, nu, kas mes tokie, kad teistume, tiesiog, nu, mes skirtingi.
Aš tai neteisiu, žinok, nes dabar ką tik perskaičiau vieną gerą straipsnį, ieškodama apie audio knygų poveikį apskritai žmogaus smegenims. Ir ten mokslininkai tiesiog sakė apskritai, kaip knygos skaitimas veikia. Tai pasirodo, mes ką skaitom, mes įsivaizduojam ir mes tikim tuo, ką matom prieš savo akis. Mhm. Ar tu tiki vidinę kelionę, ar tu tiki, kad reikėtų iškeliauti, išjudėti būtinai ir fiziškai, kad ta vidinė prasidėtų? O ne, nebūtinai. Tai, kad tu pasakėjai, tai aš visiškai sutinku. Vėlgi grįžtant į, kaip minėjau, mano vaikystę, mes susikūrėm tos pasaulius, kuriuose gyvenom. Kas čia, Žiulis Vernas, tiek nekeliavęs sukūrė pasakojimų apie skirtingas pasaulio šalis. Ten niekada nebuvęs, to užtenka. Tuo laikotarpiu, tarkim, nu tais laikais. Dabar keliauti yra daug paprasčiau, nepalyginus, negu anuomet, kai rašė šie rašytojai. Tai tu gali ne tik tai mintise keliauti, tu gali ir pabandyti pats keliauti. Aišku, jeigu mes kalbam iš šios dienos pozicijų, sudėtinga. Pandemija sustabdė visą pasaulį, turizmo verslas visas merdi. Tai taip, tai nėra lengvi laikai keliauti, bet iš principo aš esu žmogus, kuris atsakant į tavo klausimą ir svajonėse keliauju savo susikurtuose pasauliuose ir realiuoju laiku. Tai kaip faina. Man tinka. O tau buvo sunku išidėti nuo sofos atsikelt? Ne. Po kiek laiko tau trūko tas toks, žinai, vat, asmeninis karantinas? Nu, aš taip gal pasakyčiau, nes maniškis tai, nu, metai laiko jau be koncertų. Taip, šitie metai buvo sunkus, nes kokie trys projektai realiai, kurie turėjo būti mano, o jie turėjo būti kuriami ne Lietuvoje, jie sugriuvo ir buvo sunku dėl to, bet tu supranti, kad tai yra tik tai išvyka, tik tai kelionė. Yra sunkesnių dalykų žmonėm. Jie susirga, jie netenka artimųjų, miršta. Čia yra tragedija ir tikroji drama viso šitos pandemijos, kad tu kažkur neišvažiavai, tai nu išvažiuosi vėliau. Ir tai iš tikrųjų įvyko. Mes Afriko turėjom važiuoti su Vytaru praeitų metų kovo mėnesį, mes išvykome šių metų kovo mėnesį. Mes vis tiek pasiekėm tą tikslą, mes labai norėjom. Aišku, daug reikėjo perdėlioti, daug iš naujo ruoštis, bet iš principo ir buvo neramu, bet mes pasiekėm savo tikslą, tai mes kaip ir jau numarinom talkį, kuris buvo užtrukęs labai ilgai, tai dabar po truputį vėl viskas grįžta. Tu vis užsiminė apie Vytarą. Ar Vytaras atėjo tavo gyvenime per hobį, per darbą, ar per kur nors dar kitur? Ne, mes kažkaip susitikom lemtingai, taip jau nutiko, mes susipažinom radijo stotyje M1, tai buvo kokie 1993 metai, labai seniai mes, aš buvau taip vadinamas, tai vadinamas radio didžėjus, nors čia neteisingas žodis, anglai turi tą radio personaliją, lietuviškas tekst turbūt nėra atitikmens, nu, kaip pavadinti žmogų, kuris groja muziką, kalba ir panašiai. Nu, labai... Radijistas. Prašau? Radijistas. Radijistas. Nu, va, yra radijistas. Tai va, tas buvo radijistas, o Vytaras buvo žinių redaktorius. Ir mes ten jauni pašėlę buvom, kūrėm visokias linksmas istorijas, gerai leisdavom laiką. Ir iš principo susipažinom tuo metu, kai jisai... Kažkokias krepšinio rungtynės buvo radio centras M1, mums reikėjo žaisti už M1, Vytaras buvo garbanotas visas, sako, kas galėtų mane nukirpti, aš turiu, tai aš sakau, aš nukirpsiu, bet aš jį sukraujavau visą, subraižiau, tai mes per kraują susipažinom, bet aš vis tiek sakiau, aš gerai kerpu čia mašinėlę blogą, aš pirmą kartą gyvenime kerpau žmogų, bet... Ir paskui taip gausi, mes studijavom kartu žurnalistiką, mes gyvenom šalia užupį ir taip jau gavosi, kad taip mes kartu futbolą žaisdavom. Tavo numeris 10, čia laimingas skaičius. Taip, mano numeris 10 laimingas skaičius, jo. Ir taip ir gausi gyvenime kažkaip sutapo tie interesai, o gal kaip tik atvirkščiai mes pakankamai skirtingi žmonės esam, tas mums netrūdė. O kaip tu atpažinai, kuo jis skiriasi iš minios, nes draugas šiaip yra labai toks retas atvejis gyvenime. Kuo skiriasi? Iš minios, iš tų neufonautų. Sunku atsakyti labai. Gali linkėjimus draugui nusiųsti. Draugas kažkur dabar puodų savo kaičias merkinė gyvena dabar. Ir tai, nu taip, aš žinok, niekad nesusimašiau apie tai, tiesą pasakius. Tai. Viskas Vytaras geresnis žmogus yra, jisai su visu, toks
kur padėsi, ten surasi. Aš čia toks visas kartais būna, taip užverdu, tai skenčia mane tokį emocingą. Nors aš netrodau labai emocingas. Tai... Nu dabar, žinok, ne. Dabar matosi, kad eisi palsėję turbūt po laidu. Ne, turiu daug, ne? Daug darbų, bet ne, viskas gerai. Tai va, žinai, kaip būna, nu skirtingi, jeigu mes būtume vienodai chaotiški, jeigu mes būtume vienodai ramiai, nieko nebūtų. Galvau, viskas gerai, pagalbė nukrito. Pagalbė mūšius prasideda. Aš labai mėgstu padaryti tokį, žinai, kokį momentą, kad laida mūsų yra tokia, kur aš darau, ką noriu ir tu gali daryti, ką noriu. Gerai. Tai va, grįžtant prie futbolo, žinai, prieš kelias dienas aš bėgiojau per lietų, atbėgu į stadioną ir toks vaikinas, toks biškiai užsikačialinės ir darau menį įtempęs bėga, žinai, nebūt, kad, nes pamatė merginų ir toks... Nes gaudojo Luką, ne? Jo, ir fainiausia detalė įsibėgo su anglų spanėliu, man atrodo, žinai, tokie su didelėm ausytėm, tokie mažiukai šuniukai, ir tas šuniukas on manęs ten raunasi, žinai, aš pro šalį bėgu, su pavadėliu jo. Ir paskui aš kažką ten pasisportavau, atsisuku, o jisai tą šuniuką vartose, pririšęs šuniukas per vidurį, žinai, ir jisai treniruojas, aišku, į kitus vartus. Bet pagalvojau, vat, futbolas iš tikrųjų man gyvenime vis atsiranda. Ir viena iš fainiausių istorijų, kur aš tiesiog privesiu prie to, kad man labai noris ir tavo kažkokią gerą istoriją iš kelionės išgirst. Tai buvo, kai mes vežėm labdarą su Spartanu dideliu lėktuvu, toną labdaros į Afganistaną. Ir tenai Goro provincijoje mus pažindino su gubernatorium. Ir buvo labai ten labai sudėtinga situacija, nes aš jam davanau tokią didelę žvakę vaškinę ir jai reikėjo uždegti. Ir visi vyrai su šautuvais tuo metu nutaikė, nes nu ką jie žino, žinai, sproks, nesproks. Ir nu, ta prasme, buvo tikrai baisoka ir norėjau paklausti tavęs, kokia va, tavo gyvenime yra tokia gal tokia labiausiai kraštutinė situacija įvykusi per kelionę. Ar tai buvo Indija, ar tai buvo Afrikoje, ar... Ar kažkur dar kitur? Aš kartosios galbūt jau, nes tokių istorijų aš, mes jau ne kartą buvo progų pasakot, bet gal auditorijos skirtingos. Tai jeigu apie kraštutinę pasako, tai mes turim tokią istoriją. Jis nutiko ne vienoje iš tavo minėtų šalių, jis nutiko Pietų Amerikoje, nutiko Peru. Mes važiavom su tokiu keliavom Pietų Amerikoje, mes įsigijom tokią Volkswagen kombi automobiliuką, tai jis yra toksai, nu, kaip autobusiukas, variklis 1,4, nu, tai jis ten sukurtas į paplūdimį nuvažiuoti ir atgal. Neužvažiuosi. O mes ten 4 km aukštėje važiavom. Ir tai mes užvažiuosi. Netyčia, ir mes norėjom nuvažiuoti Machu Picchu, atvykę į Kusko, bet ten reikia traukinį nuvažiuoti Machu Picchu. Nebuvo bilietų, mes neturėjom daug laiko laukti. Atsirado vietinių, kurie sako, žinau, čia kelia, čia greitai. Mes važiavome ilgai visą dieną, kalnais. Ir galų gale jau, kai jis sako, čia liko jau nedaug, jis tai persižegnojo. Aš supratau, kad čia bus įdomu. Ir mes patekome į tokį labai siaurą keliuką, kur vienoj pusėje yra, nu, kokie keli šimtai metrų praraja, nu, tiesiog. O kitur labai staty ola ir ten dar prasilenkti reikėdavo su kokiais sunkvežimiais, kelias labai siauras. Lietus prasidėjo, mes ten čiuožėm, slydom, nu žodžiu. Tai tą dieną mes laikom savo antrojo gimtadienio ir tas, nu, kraštutinis buvo. Esmė, kad mes nesirinkom to kelio, jis, nu, netyčia mums pasitaikė. Tai ten, bet, nu, paskui jau buvo įdomu, įdomiausia, kad jau paskui, kada mes atvažiavom, atsistojom patogiai, jau kur daugiau ir dvies, ten namukas stovi. Vytras pagalvojo, kad ten kažkokia gal bariukas ten vietinis, jis nuėjo, ten žmonės vakarieniavus, tai darė šaldytuvą, pasiėmė laus, vieną man atidarė. Ten kažkieno. O aš tik tai bėgu iš paskos, nes šeima valgo tiesiog, aš greit susimoku, sakau, atsiprašau. Jis sako, nieko, mes čia dėl to ir laikom talų, mes šiaip net negeriam talų, ne jūs pirmi, ne jūs paskutiniai. Ir taip vat, buvo mums sėdėjom ir sakėm, kad čia buvo wow, taip. Tai jeigu kraštutinį. Bet tokių daug buvo, bet nu, kažkaip jos visos susiniveliuoja ten su metais. Žinai, komiškos kas... pasidaro. Jo, labai keista tai, kad 5 metų, aš labai mažai atsiminimų turiu tokių iš vaikystės visiškai, bet 5 metų, aš atsimenu kaip dabar, mes su mama važiuojam, žinai, sunkvežimis ir visi žmonės tiesiog sunkvežimyje. Ir tavo mama vairuoja sunkvežimį? Ne, mes atvažiavę į Gruziją, žodžiu, okay. Sorry, pamiršau pasakyti kontekstą.
Ir mus veža girtas vairuotojas, su to sunkvežimiu dainuoja. Kartvelai, nu tai ir kaip kitaip. Ir mes, žinok, lygiai toj pačioj situacijoje. Ten, aišku, nu, kiek tenai, nu, 3 gal su pusę kilometro aukštis buvo. Mm. Bet tai yra bedugne, kur tu matai mašinas nukritusias, realiai ten. Griaučius. Ir ten yra kalnas. Ir mano mama žegnojasi ir šneka tėvė mūsų sveika Marija visą laiką. Kartvelas tai kaim, kasdienybė yra, jis važinėja čia to keliu pastovi. Nu jo, bet aš paskui, kai mes užvažiavom į viršų, tik tada supratau, kodėl. Jisai buvo girtas, nes jie negirti iš vis nevažiuoja tais keliais. Baisu. Taip, taip, va, taip. Nu, drąsos. Lygiai ta pati situacija. Mes blaivus buvom. O žinai, dar vienas baisus dalykas mano gyvenime buvo, kur aš dėja su savo drąsos keliu nepraėjau. Tai buvo tas pats Afganistanas ir futbolo varžybos, kas yra labai labai populiaru pas juos. Tiesiog vaikai gatvėse visą laiką žaidžia futbolą, susibraižo linijas iš karto, kamoliu tampa bet koks kuduras ten, žinai, suviniotas ir Ir jie žaidžia tą futbolą ir staiga ateina pasiuntinys ir sako, jūs kviečia gubernatorius prisijesti šalia. Ir aš neišdrįsau, žinok, nes aš supratau, kad aš galiu prisijesti visam gyvenimui turbūt. Nes jam visai nu, patiko ta mano žvakė padovanuota žodžiu. Ar buvo situacijų, kur tu neperžengiai savo ribos? Nesurizikavai? Galbūt dabar vienos neišskirčiau, neteina man staigiai į galvą, bet be abejo būna. Būna kiekvienoje kelionėje, kur tu supranti, kad tu gali eiti už tos ribos, bet gal geriau pasirinkti tikresnį kelią. Galvoju dabar, kas čia galėtų būti. Ko mes neišdrįsom. Viską jūs išdrįso turbūt. Prašau. Viską turbūt išdrįsą. Ne, mes žinai, televizija formuoja įvaizdį žmonių dirbančių televizijų ir kartai žmonės susidaro daug geresnį vaizdą, dažnai susidaro daug geresnį vaizdą apie ten esančių žmonės, negu yra iš tikrųjų, nes nu, telekia vis tiek visi šaunesni, gražesni, gražiau apsirengę. Ten yra televizija sukuria iliuziją labai dažnai. Tai ir mes atrodom tokie faini, norėjau pasakyti jaunuoliai, nu, pagyvenę vyrai dabar jau tapom, kažkada galvom jaunuoliai, kurie gyvena valiukišką, fainą gyvenimą, tokie nuotikų ieškotojai, kurie kažkur kažką daro, kažkas nutinka, mašina sugenda, važiuoja, bet iš tikrųjų mes labai daug ruošiamės, mes darom namų darbus, mes labai daug planuojam, tiesiog Nu, tau lengviau gyvenime, kada tu pasiruošęs, kai tu eini į sceną, tu irgi, kada tu gerai parepetavus, tu žinai Taip. Savo veiksmus, judesius, tu žinai, tau lengviau yra, tu tada improvizuot gali, nes tu jau žinai užtikrinta, kad tu bent jau visada gali grįžti prie plano A, jeigu nepavyks ten, tai mums irgi taip yra, mes kažkiek improvizuojame, kelionė iš viso, tau yra, nu, 60% nutinka, ką suplanavęs, visa kita, tai... Yra kažkas kitka, nes tu niekad nežinai, kas bus už posūkio. Jo, vat aš ir norėjau paklausti, kad į pirmą kelionę jūs važiavote su pagėžo, drąsučių ir slibino, ne? Čia Mercedes 126 yra. Taip, tiesinu. O kaip Indijoje buvo? Nes kiek aš žinau, aš tiesiog sustau toj vietoj, kur jūs bandėt išsinamuoti tuktuką ir jums nesigavo ir kas ten per automobilis Mes ten durniukai buvo, mes sugalvojom, kad tuktuku reikia Indiją važiuoti, mes nu gerai, jis šiaip lėtas aparatas, jis ten būtų mums greit išėjt. Bet gražiai atrodo, žinai, telikui. Taip, va, idėja, ne? Faina, per Indiją varytai, bet mes labai proziško dalyko tiesiog nesupratom, kad daugelyje valstijų ir miestų tu negali važiuoti į didmiesčius, į centrus su tuktuku, tu turi kitais keliais važiuoti aplink, tiesiog tau būtų logistikos problemų labai daug, tai nu ir šiaip supratom, kad nu čia yra vargo vakarienė, tai dėl to mes Bet mes atlikom tada kitą žygį, kad nusprendėm didžiuliame mieste Mumbajoje tiesiog įsigyti mašiną. Nu, kaip ledų išeini pirkti, tai kur išėjai ledų, o kur išeinu aš mašinos, o Vytaras, aš pafilmuosiu Viktorijos stotį truputį prie Taj Mahalo, o aš tada einu mašinos. Nu, ir mums labai pasisekė, kad mes taip, kad aš ją radau. Jo, tai vat jūsų Lachudros studija tapo vienu iš karštų taškų Lietuvai. Kaip jautėtės toj situacijoje, kai realiai šalia visiškai vyko tie teroristiniai išpoliai? Baisu buvo, ar jautėtės, kad ne, nebuvo baisu, buvo neramu. Ten labai supranti, nu, kad paaiškint kontekstą, tai
teroristų grupuotė užpuolė Mumbajų, o baigėsi to, kad jie užėmė Taj Mahalo viešbutį ir šaudė visus aplinkui. Vietinius, ypač jų tikslas buvo šaudyti turistus atvykusius, buvo daug kraujo žudynės ir mes vieną rytą prabundam ir matom, kad Indija jau kitokia. Ir čia mumise atsibūdo žurnalistai, mes supratom, kad reiks skambinti tada į Lietuvą, pabandyti papasakot, kaip viskas vyksta. Problema ta, kad kada tu esi čia, tu girdėdamas, kad vyksta kažkas kitoj šaly, tu nesuvoki, kad atstumai yra toj šaly. Jeigu yra teroristinė ataka Indijoje, reiškia, o aš esu Indijoje, tai man kapėts. Mano mama supranta, kad viskas jau. Jie nesupranta žmonės, kad yra atstumai ir tarkim nuo įvykių Mumbajų iki ten, kur mes buvom, yra 1000 kilometrų. Tai vis dėlto yra atstumas. Aišku, nieks nežino, gal kokiam kitam mieste tai nutiks vėl panašiai. Nu, nežinia, kada tai užpuola miestą iš niekur, tai nežinia, bet mes vis tiek važiavom į Mumbajų ir mums skambino iš prancūzų ambasados, kas buvo labai keista. Dabar tu gali atsekti išmaniosius telefonus, tu daugmaž daugiau gali suprasti, kur yra vienas kitas žmogus ten. Ten mes neturėjom kitų išmanių, paprasti mobilus telefonai buvo, bet kažkaip rado mūsų telefoną, kvietė mus kaip užsienio turistus, nes Prancūzija išskyrė papildomų lėktuvų, visus turistus vežė lauk, nes nu, galvoja, kad čia bus blogai. Mes nevažiavom, nes mūsų pats įdomumas, kaip čia dabar važiuosi. Tai. O Vytaras vis perdavinėjo panoramai Lietuvos LRT žiniom, kas vyksta ten. Tai nu, buvo tokia įdomi patirtis. Bet ir žmonės patys, jie, tie, kurie gyvena toliau gyvenimas, tęsiasi. Tai jie piktinasi, jie prilipė prie televizorių, žiūri, bet toliau vyksta, eina savo reikalus tvarkyti, nes nu, gyvenimas tęsiasi. Tai. Kai jūs keliaujat, kas jums padeda jausti saugiai? Ar jūs jaučiate saugiai keliaudami? Pavyzdžiui, Mumbajų ten 15-16 milijonų žmonių ir tu esi tikrai, vat, jeigu čia ant sofos, tu esi skrusdėlė, ar ne, savo. Tai ten tu tiesioginę skrusdėlytę visiškai pasidarai. Aš jaučiuosi saugus keliaudamas. Nu, ko, aš nežinau, klausim. Kodėl. Aš dabar jau galima sakyti, kad atsiranda patirtis kažkokia, galbūt ten kažkoks papildomas jausmas, kur tu jauti situacijas, ten tu žinai vietas, kur eit, kur ne, kur ten filmuojant Limo į Lušnynę, tu žinai, kad čia pavojinga vieta, bet mes tada ten aš pasiemu kokį dar kelis vyrukus su pistoletais, kad pastovėtų šalia, mes nebūnam labai ilgai, mes esam mobilus, nes kiekvienas ilgesnis tavo užsisėdėjimas vienoje vietoje pritraukia smalsuolius, kur pradeda jiems suktis ratukai galvoj ir o, ką čia dabar su jais padarius. Jeigu tu esi labai greitas, jie nespėjo suvokti, kas čia įvyko. Bet jeigu tu užsibūsi ilgiau, tada nu, tu išprovokuoji jau įdomumą. Tai mes turim va, tam tikrų taisyklių, kurios padeda mums paprasčiau jaustis. Mes tada, nu, mes žinom, kaip elgtis. Ir aišku, vėlgi, tu nesi tikras, kas gali nutikti, bet kol kas mums nenoriu prisikalbėti, bet sekasi, mes turėjom blogų istorijų ir mašinos gedimą blogoj vyšoj Buenos Airese, kur rinkose aplinkui juoduliai vidurį nakties jau ten tokiam lušnynė ir turėjom ir tos kalnuose pavojingų įvykių. Bet kažkaip viskas, mūsų nėra tikslas patekti į blogas vietas ir demonstruoti, kad žiūrėkit, kaip viskas čia mes kokie esam panašiai. Ne, mes jeigu pakliūnam, mes netyčia pakliūnam, tai kai tada mes kažkaip randam sprendimus greitai dingstam, tai nežinai, žmogus sėdi ant sofas, pavyzdžiui, visą gyvenimą jisai bijo, kad su jo kažkas nutiks, su jo iš vis nieko nenutinka, nes dėl to jis ant sofas. Aš to pasakysiu paprastą dalyką. Nežinia gimdo baimę. Kada tu nežinai, kada tu nepažįsti, mes keliavome į Iraną, mūsų aplinkiniai labai pergyvena. Jūs pagrobs, nužudys, nupjaus galvą, bet jie painioja, pavyzdžiui, Iraną ir Iraką tuo metu. Iranas saugi šalis, labai raketėm buvo jau daugiau problemų, bet irgi Irakas jau vėlgi priklauso nuo kokios vietos ir kur tu esi. Tai kada tu nežinai, tau atrodo, viskas bus siaubas. Kur tu varai? Tu važiuoji ten kažkur į Pietų Ameriką. Jėzus Marija, Narkos matė serialą, gal ten kokį nors ir atrodo, kad kapėts tau viskas, nupjausiu ten ir galvą ir kiaušinius ir viskas. Bet tu supranti, kad nu,
jeigu tu labiau pasidomėtum, taip nebūtų. Ir kada tu atvyksti į vietą, tai tau vėlgi kitaip viskas atrodo. Tai, nu, tiesiog sakau, nežinojimas, karai prasideda dažnai iš baimės, nes tu tiesiog nežinai, tu bijai, kad kažkas ateis tave ten užgrobs, o gal jisai tiesiog ateina be ginklų. Kiek žmonių netyčia nušaunama yra tik tai iš baimės. Vienas kišai kišenę pasiimti ten, ką nors nušaunama dėl to, kad galbūt jis ten ginklą laiko. Pasme, baimė gimdo, nežinojimas gimdo baimę labai. Tai gal jūsų tokia slapta misija visų šitų kelionių yra, kad žmonės truputėlį labiau pamatytų, kad tai, ko jie ten gal nesupranta, yra nebūtinai baisu, nepažįstamas tas pasaulis. Aš džiaugčiausi, jeigu taip nutinka mūsų... Tai nėra sąmoningas tikslas, bet tai būtų labai didelis atlygis, jeigu taip iš tikrųjų nutiktų. Na taip, mes sutinkam, prie mūsų prieina kokį nors... Jaunas vyrukas, kuris sako, ačiū jums, jūs buvote tie, dėl ko mes su draugu nusprendėm irgi keliauti ir važinėjom ir panašiai, kiek čia mes 15 metų tą darom, tai galbūt, kai pradėjom, kažkas buvo gal mažesni, dabar jau saugia žmonės, tai tokie nutikimai iš tikrųjų labai stipriai tau suspaudžia širdį, tu supranti, kad kaip gerai reiškia, mes kažką padarėm gero gyvenime. Tai tokie dalykai labai šildo, bet vėlgi mes sąmoningai to nedarėme. Taip gavosi. Mhm. Taip gavosi ir aš manau, kad kada tu gyvenime kažką darai nuo širdžiai, na, jeigu tai nekenkia kitam žmogui, nuo širdžiai nevagi, nuo širdžiai nežudai, turiu galvoju, kad šiaip nuo širdžiai ilgiesi kažkas iki savo tikslo, tai, nu, tai tau ir lengviau tą daryti. O kaip tavo kelionė su šeima, man toks klausimas? Vytaras yra žmona, o žmona kas? Mes, žinok, mes keliaujam ir kitokios tos kelionės. Kokios? Vat labai įdomu, ar skiriasi? Ir... Prieš pat pandemiją, mano jau mergaitės jau didesnės, bet buvo mažesnės, mes keliaudom po Lietuvą. Kelis kart važiavom tiesiog pažinti Lietuvą. Tada mes pradėjom, prieš kelis metus mes važiavom su automobiliu po Europą. Mūsų tema buvo pramogų parkai. Jėga. Vokietijos pramogų parkai. Super. Dar mes susidėliojom ant žemėlapį ir varom. Ten Legolendas, dar koks safari, dar kažnors. Nu, taip, ir tada vaikai pamato truputį, tas tikslas yra pramogų parkas kaip ir gerai, bet plus jie pamato dar šalis. Aišku, nu, jie dar jos mažytės, nu, joms dar vis tiek pavarksta ir panašiai, ir ten ar tu Slovenijoje, ar Slovakijoje, ten kartais jau ten kosmosas būna vaikai, bet faktas, kad jau jos truputį supranta tą pasaulį, pamato, koks jis yra. Ir... Jos mažiau bijos. Taip. Žinai, jos... Joms jisai netrodys visiškai toks nematytas, nepažintas. Tai taip. Ir arba mes tiesiog mėgstam, nuvažiuoja prie jūros, nieko neveikia. Kartais žmonėm atrodo klaidingai, kad, tie tai keliautai jau varo čia. Mes labai mėgstam nieko neveikti, gulėti prie baseino ir gerti mm-hmm. kokteilį. Tiesiog okay. Jūs tuo metu nefilmuojat ir jo, kai, tada viskas gerai, ne. Tada aš iš principo savo natūroje esu toks labiau tingus žmogus, bet čia galbūt tai būna, kad kai tu esi, jeigu yra galimybė pamiegoti, aš pamiegočiau, bet gyvenime kažkaip veiki kažką visą laiką. Bet ateini pas mūsų laidą, už ką tau labai ačiū. Tai ačiū, kad pakvietėt, aš negaliu atsakyti tau. Jo, o kitas dalykas, vat žmogus nori planuoti kelionę labai ilgą, tarkim, mėnesio. Nu, čia man ilga kelionė, žinau, kad ir metams iškeliauja. Kas yra tavo kupriniai, pavyzdžiui, mėnesio kelioniai? Tau tilptų į rankinę tai, kas yra mano kupriniai. Tai yra... Man? Taip. Tai, kas mano kupriniai, tau netilptų į tavo... Tai, kas mano rankiniai, netilptų į tavo kuprinę. Tau užtektų paso, kreditinės kortelės ir išmanaus telefonų. Pasaulį visą kitą tu gali nusipirkti, susitarti, rasti, sužinoti. Nereikia atlasų, žemėlapių, nereikia
pluoštų pinigų įvairiausių valiutų, nereikia peilio būtinai ir žibintuvėlio kokio nors. Tu tos dalykus gali neapsikrauti, įsigyti kažkur, gauti ir panašiai. Mes įpratom susimažinti visiškai savo mantą. Taip, mes turim filmavimo technikos, bet ta pati technika vainai mažėja. Mes pradėjom nuo tokios kameros, dabar viskas daug paprasčiau. Telefonu tu filmuot gali. O buvo dingę kas nors iš technikos? Dingę? Aha. Nuvokta? Vieną kamerą mums pavogė Buenos Airese metro, tam pačiam medžiui mūsų operatoriui iš kuprinės ištraukė. Bet handicamas, buvo atsarginė ten tokia, tai nieko baisauso daugiau. Ir dar vieną kamerą pavogė mums Kolumbijoje autobuse. Tas pats sėdis išėjo parūkyt, naktį mes važiavom autobusu, grįžo ir paskui mes atvykom į Bogotą ir suprato, kad ups, kuprinės nėra ir galėjo dingti tik tuo metu, kažkas matyti išlipo iš keleivių ir griebė, ten buvo kita mūsų, irgi atsarginė, mes turim vežduojamės po kelias kameras, tai jis yra kelias kameras, šmikis. Jo, šmikis. Jo, tai, o daugiau ne, mes tik tai pametam visą laiką, pametam, tai reiškia, kad aš negaliu, ta būsena yra, aš nežinau, ar tu ją turi, bet man kiekvieną dieną aš pametu pasą, mašinos raktelius ir pinigus. Ir aš visą laiką kažkur juos pasidedu taip, kad raščiau. Ir čia aš, Lietuvoj, čia? Kelioniai, bet kur. Aš ne dabar. Aš kažkur pasidėjau telefoną. Martinai, ir man stresu, kur raktai. Ir, o kelioniai, tu įsivaizduoji, ar aš tą įsidėjau į bardačioką, ar aš turiu kišenį. Ir man stresas, ir man... Nes aš kažkodėl pastovios vietos neturiu, kad visą laik būtų, nes čia nesaugi ta vieta. Tau reikia tokio, žinai, kaip vaikai būna su gumytėm, tas pirštinytės, čia piniginė ir toks vaikštai. Taip, tai vat, aš visą laiką kažkur padedu ir unikalus atvejis buvo, kad aš važiavau automobiliu ir aš stresavau, kad o kur mano mašinos raktai. Ta prasme, aš važiuoju. Šitas būna ir man. Jo. Palauk, bet arba kalbi telefonu ir blemba, kur telefonas mano? Kur mano telefonas? Kur aš pasidėjau telefoną? Palauk, dabar negaliu kalbėti, aš telefoną pamečiu. Kaip galvoju? Taip, oi, čia telefonas. Okei. Okay. Jo, taip. Čia kažkokia, žinai, smegenų detalė yra, kurią reikėtų palavinti, bagas arba visiškas. Jau nebeišvystoma. Jo, čia yra problema ir kelionėse visą laiką man atrodo, kad aš toj pačiai Gruzijoje buvom prieš kelis metus ir ten iš vis keista istorija, mes stengiamės jų vaišingumą. Iš vis, turiu aš dar laiko, aš aišku, trumpai papasakosiu. Aišku, tai norėjai trumpiau dabar. Mes išvažiavome į Sakartvelą per Velykas Lietuvoje. Mes pagalvojom pragmatiškai, mes per Velykas išvažiuojom, Lenkiją visą švies Velykas, reiškia, keliuose nebus jokių fūrų, nieko, mes ramiai pravažiuosim per visą miegančią Lenkiją. Tada per Ukrainą, tada sėsim į keltą per Juodąją jūrą, į Sakartvelą atvyksim į Batumį ir tada prasidės, viskas bus gerai. Mes taip ir padarėm. Mes neapskaičiavom, kad jie yra pravoslavai ir jie švenčia Velyką savaitę vėliau ir mes tik atvykom pas juos ir ten Velykų šventės. Ir viskas, tu nieko negali daryti, tu kur sustoji, tau iš karto prie stalo ir per vieną iš tokių prie stalo atsisėdimų kažkokiam viešbučiuose tu negyveni, nes visą laiką pa žmonės, nes nu kaip tu eisi viešbutį, tave kviečia pas save. Ir mes jau ten nuo vieno stalo, tai einam prie kito, o kam prie kito mes, kad tai pervalgyt reikia, tai pervalgyt geras yra terminas atsiradęs. Ir aš pamečiau kažkur pasą. Ir aš realiai, aš nežinau, kur mums kitą dieną reikia važiuoti, pusę kaimo ieško mano paso. Daug žmonių, visi dar labiau susinervavę negu aš. Nu, o dar po šventės, prakaitas varva, karšta. Ir staiga aš suprantu, kad aš taip ant tokios sofutės sėdėjau, tai jis tiesiog įkrito čia į tarpą, nu iš kišenės man iškrito, aš jį radau, man iškart, nu beveik valandą buvo tokio jau streso. Ir tada kaimo švenčia, kita dalyka. Ir tada prasidėjo kaimo šventė, nes radom pasą, vėl niekur jūs nevažiuoja, taigi pasas rastas, pasą ant stalo, iškart šeimininkės, uždengė vyno dar čia, nu ir kur tu važiuosi ten, visi ragai pilni, tu skesti nuo to ten, jau ne, čia... Tai va, tai tas pametimo momentas jis trukdo. Dabar, kai randi pasą, turbūt niekam nesakai dėl viso pikto, kad nesilinčiventė neprasidėjo. Aš dabar galvoju, kur aš pasą pasidėjau, nes mano lagaminai netėjo vakar. Ir dabar aš kažkur dar pasą pasidėjau. Nu, klausyk, tavo pusė ten, kas veikia pas mane kita pusė, tai mes kažkaip sugalvosim po laidos. Taip, gerai. O žinai, vienas toks netikėtas įvykis ir mano gyvenime buvo, mes Kinijoje turėjom turą, antrą kartą, man atrodo, kai važiavom. Ir kadangi irgi, nuovargi, žinai, nu, mūsų rutina būdavo tokia, atvažiuoji,
pasideda daiktus, pamiegi, tada saunčiekas, garso patikrinimas, koncertas, pernakvoji, tada važiuoji su traukiniu į kitą vietą, vėl ta pati rutina. Ir kažkur tiesiog mes atvažiavę, aš sakau, hebra, o tai kur lagaminas mano? Ir visą laiką, nu, bernai tempia tos lagaminus, arba tu ten kažkaip jau ten padedi jam, bet, nu, mūsiški vaikinai padėdavo. Ir pamiršom tiesiog, oro uoste kažkur lagaminą pamiršom. Tai kadangi Kinija, mes jį, įsivaizduoji, radom po labai daug laiko, nes žmonės bijojo jį imti ir nežinau kaip. Jo. No. Ir man atrodo, kad ir Kinijoje, ir Amerikoje buvo šitas dalykas. Tai kadangi visi bijo, kas tam lagaminė yra, tai jisai ir niekur tai. Nepasimetė. Vytaras Bankoke buvo, sėdėjo, prisnaudo mūsų connection, buvo skrydžiai ir jam iš kišenės iškrito pasas. Mes ėjom jau skris toliau kažkur, mes į Vietnamą, atrodo, skridom. Ir jis negali eiti, mes praeinam jau, jisai sako, kur mano pasas. Ir, o mes atgal grįžti negalim, mes jau praėjom muitinę jau. Ir mes gerai, kad mes bandydami iš jo išsityčiot, pas mūsų patyčių kultūra labai aukštam lygiai yra, tai mes ten darom. Jisai, kadangi tai išsidėjo, mes jį visai fotkinom, galvom, nu va, kur nors panaudosim jį knarkiant, įrašinėjom netgi. Ir kadangi tą darėm, mes pamatėm, kad ten iškritęs tas pasas yra šalia ir jisai ėjo į tą vietą paimt, kur sėdėjo. O jau atbėgo kelios tailandietės nešinos to pasu, tai... Iš toli jau ponas simkit, nu jį nesunku ten supainioti oro uostys, vis tiek tarp jų toks didesnis, platesnis žmogus. Taip. Tai jis tai labai ramiai nuėjo, iš jų pasiėmė, net sakė ačiū, grįžo, sako, jūs jaudinatės, čia nieks nedingsta. Matai, taip. Šali šaliai nelygų. O žiūrėk, į Indiją tu važiavai žinodamas apie Mauglį, ane? Apie kolonizatorius. Kuo pasipildė tas vaizdas Indijos po to, kai jau grįžai Aš žinau, kad ten žmonės važiuoja ir nušvinta. Aš sakiau, nu, turėjau šitą klausimą, ką galvojate nuo švietimo. Tai... Aš nuo širdžiai kiekvieną vakarą atsisėdom su Razevičiu, sakydom, nu, nušvitai? Da, nemanau. Nu, gerai, tai da, gal rytoj. Nu, ir taip, tai nušvis nepavyko, bet matėm daug nušvitusių. Gerai, gal jiems pavyko kažkaip, aš nežinau. Bet žinai, važiūriu į tave ir tu toks nušvitas man kažkoks. Tai matai, džetlagas turi gal. Gerų pusių. Jo, džetlagas yra priartina prie nušvietimo pusėnos, taip kad keliaukit, jeigu norit nušvist. O iš tikrųjų, kuo Indija pasikeitė tavo matyme? Kas yra Indijos tos detalės dėlionės? Aš Indija, nu ten su to kiekiu žmonių, tai Indija turbūt vargu ar kada nors labai stipriai pasikeis. Aišku, dabar Indija išgyvena labai sunkius laikus. Pandemija juos ten pjauna kaip reikalas, aš asmeninį turiu santykį ten, aš turiu labai gerą draugą, aš ten nemažai turiu ir pažįstamų, ir tikrai keletą gerų draugų, su kuriais mes palaikom vis santykius, tai mano draugo tėtis mirė prieš kelias dienas, jisai labai liūdnas man pranešė tą, tai tu supranti, kad ta Indija besidžiauginti tokia, jinai, nu, jinai dabar visai kitokia ir nuostabu buvo pamatyti tuščias Delio gatvės, pavyzdžiui, kada tu neįsivaizduoji, kad Indas gali būti namuose, neneiti lauką ir panašiai. Tai tokia Indija, kokia jinai dabar yra labai liūdna, kad taip nutinka. O jeigu kalbėt apie tai, ko tu klausi, apie tai, kad ko nustebino, ko jinai... Jo, kokias, kas pasikeitė. Spalvos ir kvapai. Pastovi man yra spalvos ir kvapai Indija. O kaip tu kvapą apibūdintum? Aišku, sudėtingas dalykas, bet Indijos kvapas tau su kuo asocijuojas. Kokie prieskoniai čia Vytarui reikia skambinti, klausti? Vytaras nemėgsta Indijos. Jam nepatinka. Tai ko jis ten važiavo? Indija yra arba tu dėl tavęs važiavo? Pamilsti arba nekenti. Ne, jam nu ką, o ko nevažiuotų. Bet aš turiu galvoj, kad nu, kai yra šalis, kurias labai mėgsti ir yra tokios, kurias mažiau. Tai nu, Indija jam, pavyzdžiui, mažiau. O Indija, aš kaip tik aš visai ją mėgstu. Nors reikia turbūt gal atrast kažkokį kampą. Kažkada Vytarui Stambulas nepatiko. O mes, kadangi ten dažniau buvo taip, kad atsidurdavom kaip tarpinė stotelė, tai jisai dabar kaip tik labai mėgsta Stambulą. Man Stambulas irgi labai patinka. Tai turbūt priklauso nuo to, kiek kaip tu pamatai, kas nutinka, nuo asmenės patirties labai, gal tave pavagė, tai tu niekada nemėgsi tos vietos. O gal tu ten gerai pašventėjai ir tu visada tave asociuosi su švente.
Gerai, tai kadangi aš iš tavęs neištraukiu, tai tada bus blitz klausimai trumpi. Indija kvapas. Aštrus. Spalva. Raudona. Maistas. Aštrus. Ir mažai mėsos. Moteris Indijoje. Gatvėje negražios, per telika labai gražios. Bet telika žiūrėjot ar ne? Viešbučio taip, nu, tu kur eini ten visur, jie šokai ten. Jo. Ir visos, man atrodo, gražiausios paimtos į televizorių, o šiaip vaikštų tokios pavargusios moteris tokios. Tai, kontrastai, ne? Kontrastų labai daug. Vyras. Indas? Uh-huh. Sichas. Sichas, kuris, pavyzdžiui, sichas padėjo mums gauti mašiną. Aš iki tol man jie būdavo tie su tais sichais, su tais turbanais, atrodė, kad nu, jiegi kariai, smogikai ir tokio aš jau truputį prisibijojau. O paskui supratau, kad yra nuoširdų žmonės, pas kurį mes ten net ir nakvojom po tų įvykių Mumbajoje, kuris pasikvietė į savo namus, nes mūsų nepriėmė užsieniečių ne vienas viešbutis. Ir su kuriuo aš mėgau vienoj lovai, nes jisai tiesiog jie dalinosi su mumis, nes nebuvo kur kitur mėgoti. Geras. Tai nusiemęs turbaną, pasileidė savo ilgus plaukus, kikenant mano aplinkui žemės sukritusiems draugams. Tai taip, vat, naktis su sichu buvo, tai vyras sichas. Super. Gamta. Skurdi. Nors Indija yra visokia, orisa kokia žalia, arba, bet skurdi gamta ir turbūt labai siaučiantis garsus miestai. Mhm. Aš nu šiauriai buvau ten, buvau kalnuose, bet trumpai, tai man truputį tokia daug dulkių. Gal aš ne taip ją matau, bet nu vat. Žinai, vat norėčiau komplimentą Lietuvai pasakyti, nes mes buvom irgi šventyklo šiauriai kalnuose ir ten būdavo taip, kad visi žmonės gauna pavalgyt, žinai, ir tuos indelius tiesiog pro langą. Va, tai va. Ir visas kalnas jis toks kaip, nu, žinai, kaip paukščių nudirbtas, atrodo, nes labai baltas tas visas plasmasės reikalas, jisai ant kalno. Ir dabar yra biškiai kitokia situacija, kiek aš žinau, ten yra ir struktūrizuota jau ta atliekų tvarkymo kultūra, bet jūra, realiai bet Lietuva. Milijardą žmonių, supranti. Aš kiek nesuprantu. Ten yra, tu pamatai šalia kelio keletą jaunimo, kurie renka tas šiukšlės, tai yra, nu, visoji šiukšlių jūrai keli renka ir tu sako, ką jis čia veikia, čia Sizifo darbas tas. Taip. Nu, sako, mes stengiamės nors kažkuo parodyti, kad nu, reikia keistis ir panašiai. Valio. Taip, bet Lietuvoj kaip gerai. Dėl to, kad superka plastiką ir tarą superka. Šaunuoliai. Taip. Mes. Aš tai vaikus auklių. Surenkamės viską, neišmetam, o į pridavimą. Pinigų. Mhm. Taip užsidirbs pragyvenimą. Pinigų, prebuojasi su ledų. Ledų po pinigų, taip. Gerai, toliau. Daiktas. Daiktas. Mhm. Indiškas. Taip. Viena mieste nusipirkau labai gražų durklą ir turbūt vienintelis indiškas daiktas, kurį aš iki šiol turiu kažkur pasidėjęs prie keletos likusių kelioninių daiktų. Kurių. Galima vežtis tokius? Leidžia? Lagaminę galima. Gerai, tada charakterio savybė. Ne visi toli gražu, ne visi, bet mes pizdukai. Mes keletą sutikom tokių, kur ten vienas sako, kita daro, vėl vienas sako. Tas wishful thinking toks yra, kad jiems įsivaizduoja, kad jisai gali tą padaryti, jis negali, bet jisai vis tiek įsivaizduoja, kad jis gali tą padaryti. Tai čia, taip, bet čia pasitikėjimo savo jėgom. Nu, toksai perdėtas. Nepamatuotas. Jo. Bet jeigu kalbėt, nu, jau nuo širdžiai, tai labai tikri draugai. Tai jeigu tu su Indu iš tikrųjų gerai sueisi, jis tave pamėgs, jau susiklosti santykiai, tai visam gyvenimui tada. O tu esi tas žmogus, kuris pastebė žmonių skirtumus ar panašumus? Ir kuo Indas panašus į lietuvį tada? Arba skiriasi? Aš pasakyčiau skirtumus galbūt daugiau. Indas, jis moka pasitenkinti tuo, ką turi. Moka džiaugtis tuo, ką turi. Mes esam tokie, kurie dažniau matom tą pusę stiklinės, nepilną stiklinę. O Indas sakys, kad nu, pusė tai beveik pilna. Tai mes tokie. Bet
normalu turbūt, mūsų istorija sudėtinga labai, mes dar neatsigavę nuo to. Tai... Ir nuo to, kur buvom dideli ir... Taip, mes dar čia turi praeit laiko labai, va dabar auga nauja karta labai, va mūsų vaikų karta yra, nu, jauni, aktyvūs žmonės, tai čia gal bus kitaip. Jie gal išmoksta džiaugtis gyvenimu, mes tokie truputį, vėlgi ne visi, čia žinai, labai asmeninė patirtis yra skirtinga, vieni tokie, kiti tokie, bet aš nesiryščiau vertinti bendrai, šalies ir žmonių, nes tai neteisinga. Mes galim filosofuoti, sakyti iš savo patirties, tu sakytum, kokius susitikai žmonės, aš kokius, ir taip, nu, bendrai dėliot paveikslą, bet mes nebūsim teisus iki galo. Jo, aš žinai pagalvojau, kad jeigu mūsų vaikai jau yra, nu, sveikesni aplinkybių prasme užaugę, tai mes galim paskui juos lygiuotis kažkiek, tai ką pamirštam daryti, nes jie moka pasidžiaugti gyvenimu. Ir reikia to neuždaryti pas jos. Gerai, stebuklas. Indiškas stebuklas. Visai Indija yra stebuklas. Didelis stebuklas. Jau matau Vytarą, kuris sakytų, Martynai. Tai dėl to jo čia ir nėra. Bet mes apie išnekam, kokią jau 9 kartą įminimą. Tai jisai čia yra. Čia yra stebuklas, va čia štai sėdi Vytaras ir mes tiesiog jo nematom, nes jisai puikiai slepiasi. Kokia šalis toliau? Čia yra pagrindinis klausimas, kurį mums užduoda žmonės, kada mes būnam net ką tik grįžę iš kažkur, jie neklausia, kaip patiko, kaip buvo, kas ten įdomaus. Aš paklausiau, kaip patiko. O kaip toliau? Jo, bet aš sakau, kad tas klausimas, žinai, kaip yra. Ir tai kur toliau yra toks mūsų persikai visą gyvenimą. Ir sudėtingiausia, kad aš dažniausiai nežinau, nes nu, mes ką tik grįžom iš Afrikos ir iš vis galvojam, ar mes dar tęsim, ar netęsim, ar mes dar tam turim laiko, ar yra galimybių. Ir aš nežinau, aš galėčiau pasakyti, kur aš noriu nuvažiuoti. Aš labai noriu nuvažiuoti į Naują Zelandiją. Aš buvau Australijoje, bet nebuvau Naujoje Zelandijoje. Man ten atrodo visai turėtų būti faina. Ten labai gerai. Žinai, tu buvai? Jo, aš buvau labai seniai ir tai buvo tokia jokinga istorija, nes aš važiavau paskui vaikiną, su kuriuo buvau susipažinusi ir man atrodė gal tas. Maoris? Ne, lietuvis, bet realiai aš nežinau, ar jis mane pasitiks tam oro uoste. Mm-hmm. Nu, nes nebuvo taip viskas aišku. Žinai. Nuotikis. Nuotikis, mėnesio nuotikis, bet man labai patiko du dalykai netikėti Zelandijoje, tu ten rasi pilną žvirblių ir šiaip ten yra rūšių paukščių tiek, kad tiesiog neįmanoma jų negirdėti ir tu gali sugauti ešerį ežeriukyje, kuris yra su juodu smėliu lavos pagrindu. Nu va, priežastis važiuot dėl ešerio žvirblių kitam pasaulio gale. Labai rekomenduoju, tau tikrai labai tai ten va. Patiks, ten yra nuostabu. Nu tai, jeigu susiklostis, tai... Gerai, ir pažadė, kad rašysi, gerai? Gerai. Viskas. Gerai. Ačiū tau. Ačiū Martynui, kad atėjo pas mus labai labai smagus pokalbis. Ačiū jums, ačiū, kad skaitot, kad klausot ir kad keliaujat. Klausykit Tuk-tuk Indiją ir nepamirškit, kad yra šilko kelias, jeigu patiks. Daugiau knygų tavo ausims audiotekoje.